Ja. Catch up. Ugnės spinta. Netvarkingai. Numeris cenzūruotas. Net nereiks užblokuos. Jo, labai gerai. Tau turėtų rašyti. Ai, čia žemūnose? O kur čia įjungta lempa? Ne. O, va. Aš pas galiu pasitikinti. O kaip išjungta? Aš nežinau, kur paličiu. A, va. Va čia, jeigu reikia kam nors. Labas. Nieko geresnio. Sveikai, Turkijai taip pat. Grįžom į panoramą. Grįžome namo ir dabar baliavosim. Tai va, šiaip jokauju, nieko mes nebaliavosim, bet kadangi penktadienis ir pagaliau grįžom namo, tai aš eisiu miegoti. Gerai, šiandien turim dvi misijas padaryti. Ne. Viena misija yra kaip nors įjungti šitą telefoną. Antra misija įdėti šitą. O čia. Nu, pamatysit, karočiai. Kad padaryt man šitas dvi misijas, man reikia atsuktuvo, kurio aš nerandu. Nu, paprastas atsuktuvo aš turiu, bet čia reikia mandra tokio mažyčio atsuktuvėlio. Jo, tai turbūt rasiu, va čia kampe kažkur atsuktuvo. Šaunuolis, Andriu, šaunuolis. Niekur nėra, aš turėjau tokį kažkur, bet... Štai kaip turi žmonės sėdėti prie stalo. Tai kaip prie stalo rusėdi rokas. Bet čia... Ką žaidė?
Ir žaidžiu Counter Strike, Global Offensive. Now, yesterday, the enemy exposed himself by virtue of this strategy, and he suffered great casualties. Lá na matéria, ai, não é nem net. Como não trouxe o tocador? Okay, kad vietoj to, kad būčiau produktyvus ir pataisyčiau brangų į telefoną ar padaryčiau kitą tą misiją, kur šiandien susigalvojom, tai aš nuėjau miegoti ir pramiegau visą dieną. Dabar yra, aš ką tik atsikėliau, dabar yra po pusę aštuonių ir vis dar mes neturime cuktuvą, taigi jeigu rasiu, tai padarysiu, jei ne, tai ne. Peace. Taigi dabar visi supažinkite. What the fuck is? Jeigu aš jūs pridedu į Facebooką, gal galit prašau neskambinti, ačiū. Tai va. Galės pakalbėt? Gali. Alo? Tu galėjom garsiai. Alo? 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 Labas. Nu, alo. Alo. Nu, kas yra? Ko nerimstam? Ko nerimstam? Nu, tiesi šviesi prie reikalo. Kauka, NKU, klaustukas. Jei, kitą atnešiu. Jau, atsimu, kad Amandai... Amandai... O, padėjo. Gerai, grįžtam prie reikalą. Lena Stalžūnaitės make-up montaž. Mane pats montaž. Kokias picas, kokias picas? Labas vakaras, kokias picas. Būtų picas su vištiena ir aitriųjų paprikų. Adresas. Spėkit kas, spėkit kas. O, kaip netikėtai. Paklausk video, kad parašytų, kodėl mes visada valgom picą. Tasai, kur... Ne visada, per metus. Ta... Agurkas, kur... Leiskis pasakyt! Tas, kur, tipo, pristato picas, tai jau... Tas, kur pristato picas, tai jau pažįsta mane. Mama! Paspotinate. Tik kur mama spintai, jinai slėpėsi tokia. Gerai. Refresh. Tu gal mamai duot plaktuką? Ne, bet ką šitą daro? A, užmušo. Žmog žaist, Robi.